Šitai vietai, ką mes išlašėm santykiuose su Taivaniu, mes iš viso nieko neišlašėm. Mes netgi, man atrodo, tokio sprendimo pakinkėm labiau negu išlašėm. Jau maldeikis vakarienė gerą gavo. Tai yra dalykas, kurį, aš manau, jie nepatys sugalvoja. Nes nemanau, kad sėdėjo Gabrielius Landsbergis su Kasčiūnu ir galvoja, kaip dabar, reiškia, čia sugadinti kokius nors santykius. Jeigu likimas susiklosis taip, kad grįž politinės jėgos, kurios neturi kažkokio motyvo kariauti su Kinija ir motyvo, reiškia, eiti prieš Europos Sąjungos bendrą politiką, užsienio politiką, būtent Kinijos atžvilgiu, tokiu atveju mes turėsime atšilimą, kai mes turėjom 16 metais atšilimą su Lenkija. Sveiki sugrįžę į mūsų pokalbius. Tradiciškai su Ramūnu aptariame įvairias temas ir šiandien grįžtam prie geopolitikos ir grįžtam prie vieno didžiausių pasaulio žaidėjų, tai yra prie Kinijos ir aptarsim, kas naujo šitoje temoje. Tai sveikas, Ramūnai. Sveikas. Tema, nuo kurios niekaip neišeina pabėgti ir panašu, kad ir neišeis niekada pabėgti, nu, nebent mes turim kažkokią iliuzija, kad Kinija dėl kokių tai priežasčių jums ir išnyks nuo žemės paviršiaus, kas, manau, yra nerealu. Ir dabar matom vis daugiau naujų ženklų, kad pasaulis po ten įvykusio suvažiavimo vėl atnaujina tam tikras pastangas bendrauti su Kinija. Čia aš kalbu apie Vokietijos kanclerio Šolco vizitą. Ir susitikimą, ir tai, kaip tai yra vėlgi nušviečiama mūsų nacionaliniai erdvėjai. Ne vieną teko girdėti vėl komentarą ir tokių pasakymų, kad čia nereikia, kad mes turim žiūrėti strateginius partnerius, nu, supraski, Jungtinės Amerikos valstijas. Tai ar visgi mes turim tik vieną strateginį partnerį ir kaip pačiam atrodo dabar vat, atsinaujinus tam politiniam, geopolitiniam kontekstui, kaip atrodo mūsų šita laikysena nacionalinė. Mes nedarom klaidos, kritikuodami jau dabar netikinėje, mes dabar jau ir Vokietiją kritikuojam. Tai čia jau dabar mūsų tradicija tampa kritikuoti kitus. Ir svarbiausia, kad pradėm kritikuoti tuos, kurie yra mūsų iš tikrųjų pagrindiniai partneriai. Saugumo prasme, nes mes šnekam apie Vokietijos brigadą. Tie, kurių brigados laukiam. Tų, kurių brigados laukiam. Tikimės ir mes jų dabar kanclerį kritikuojam už tai, kad jisai daro tai, kas yra naudinga Vokietijai. Šiuo atveju reiktų pasakyti, kad užsienio politika iš principo turi tarnauti nacionaliniams interesams. Ir Kinijos santykė su Vokietija arba bet kurios kitos Europos Sąjungos šalies santykė su Kinija yra pirmiausiai remiamas tuo interesų, reiškia, nacionalinių interesų, koks yra valstybės vienos ar kitos interesas. Tai yra pirmas interesas logiškai, bendraujant su Kinija, yra ekonominis. Bet kokiu atveju. Tai yra, ar tai būtų importas prekių, ar tai būtų eksportas prekių, tai pirmiausia yra tas interesas, kuris užtikrina, kad prekės pasiekia tą šalis pigesnės. Vienos ar kitos šalis taiko apribojimus dėl Kinijos investicijų, kitos ne. Mes girdėjom dabar vat, vėlgi Šolco vizito metu Kinijoje, kad jie Vokietijoje svarsto tos klausimus, bet leidžia tas investicijas mažesniam ir didesniam, sakykime, masteliu ir į uostus ir taip toliau. Paprasčiausiai yra vystomas ekonominis bendradarbiavimas ir Šolcas pasakė tai, ką mes kartojame labai daug laiko jau po to, kada Gabrielius Landsbergis nutarė, kad su Kinija reikia tariamai kariauti arba kad Kiniją reikia išnulinti pagal Landsbergį. Tai atitinkamai Šolcas pasakė tai, kad ekonomiškai pagrindinis partneris Vokietijos yra Kinija, ekonominis partneris, vienas iš pagrindinių, tai yra vienas iš kelių pagrindinių partnerių, antra ekonomika pasaulyje. Tai tas faktas yra toks, kuriam prieštrauti nieks negali, nes tai yra faktas, kurį patikrinti gali bet kuriam vadovėlėje, bet kuri interneto puslapyje, kas yra antra ekonomika pasaulyje. Tai yra šiuo atveju Lietuva, Lietuvos politikai turėjo minį, užsienio reikalų ministras ir kai kurie kiti, jie pasilgė visiškai prieš Lietuvos nacionalinį interesą. Jie paprasčiausiai nužudė mūsų ekonominius santykius su Kinija. Ką laimėjom mes prieš dabartinę Vokietiją arba prieš politiką vokiečių, sakykime,
Mes nieko nelaimėjom. Kinijai nepasikeitė. Kinijoje yra problemų ir Šolcas tą, būdamas Kinijoje, pasakė, kad yra žmogaus teisų problemos ir kiti dalykai. Niekas tų dalykų nesiūlo ignoruoti, bet tai niekaip nereiškia, kad mes turime naikinti ekonominius santykius, turim naikinti Lietuvos ar kitų šalių, sakykime, kitos šalis turi naikinti savo naudą. Ir mes čia labai įdomią situaciją turim. Mes turim Lenkiją, turim Vokietiją kaip pagrindinius mūsų partnerius saugumo prasme. Jie elgiasi visiškai ne taip, kaip elgiamės mes. Ir šitą situaciją aš grįžtu prie tos minties, jau kieno interesus mūsų užsienio politika Kinijos atžvilgiu atstovauja. Tikrai ne Lietuvos, tai akivaizdu. Ta pasakė ir prezidentas Lietuvos, sakydamas, kad tie sprendimai, kurie buvo priimti dėl Taivanio atstovybės pavadinimo, buvo nederinti. Ir šitą situaciją, aišku, kad paguoda tuo, kad Gabrielis Landsbergis padarė milijardinius nuostolius Lietuvai, paguodos tame nėra. Ir jis nei ačiū, nei prašau nepasakys. Tai yra 4 metus mes turėsim absurdišką situaciją. Aš galiu dabar pasakyti aiškiai, kad po dar 2 metų, jeigu likimas susiklosis taip, kad grįš politinės jėgos, kurios neturi kažkokio motyvo kariauti su Kinija, ir motyvo, reiškia, eiti prieš Europos Sąjungos bendrą politiką, užsienio politiką, būtent Kinijos atžvilgiu. Tokiu atveju mes turėsime atšilimą, kai mes turėjom 16 metais atšilimą su Lenkija, kada nebuvo jokių santykių. Tai šitai situacijai mano žinutė Kinijos politikams arba jų atstovams Lietuvoje yra tokia, kad tai, kas dabar vyksta, yra laikina, tai yra absurdiška, tai yra kvaila, nes iš tikrųjų mes turim susirūpinimą kaip politikai. Dėl žmogaus teisių Kinijoje susirūpinama dėl įtampos tarp Taivanio ir Kinijos, mes turim jį tokį pat kaip visos kitos šalis. Mes nesam kokie nors ten žmonės, kurie nepastebim problemų. Visos šalyse yra problemų, Kinijoje jų yra labai daug, tai yra didelė šalis, bet kaip ekonominis partneris, jį mums yra labai svarbi, mūsų įmonės šiandien nukenčia dėl to, kad tie santykiai yra sugadinti. Mūsų žmonės šiandien negali apsilankyti Kinijoje kaip turizmo tikslais ir kitais tikslais. Mes neturim praktiškai jokių diplomatinių santykių su Kinija. Ir šitas klausimas yra, kuris galėtų labai greitai pagerinti Lietuvos ekonominę situaciją. Kai manęs klausė, o ką galėtų padaryti Lietuva, jeigu būtų šiandien kita valdžia. Tai kaip minimum atnaujinti santykius ekonominius su Kinija, tai reiškia papildomi 100 milijonų eurų į Lietuvos biudžetą, tai visiškai kita situacija su mūsų įmonių plėtra ir su investicijom į Lietuvą. Nes aš tą sakiau ir dabar galiu pakartoti, mes turime aibės problemų, ne tik su tuo, kad mes negaunam pajamų, neturim rinkų, mes turim problemų ir su investicijom į Lietuvą, mums visi sako tą patį. O kur ta produkcija, kuri negaminama, jūsų rinka yra maža, daugelis produkcijų, kurios gaminamas Lietuvoje, yra skirtos eksportui. Tai ne tik tai pati Kinijos rinka užsidarė rinkos, kuriuose mes esam tik tai, sakykime, tarpinis gamintojas. Mes gaminam, pavyzdžiui, produkciją, kuri Prancūzijoje surinkama ir eksportuojama į Kiniją, kinijai sako ne. Nu, bet mes vis tiek prekes kiniškas ir gaunam, ir perkam. Tai čia jau kita medalio pusė, mes šiandien mokam daug brangiau. Taip. Tu esi sakęs, ir tai yra tiesa, kad kinietiškų prekių yra labai nemažai Lietuvoje. Pilna. Taip. Iš tos pačios Amerikos. Kas... Tik tai tie, kad internetu gali nusipirkti kažką, ką nori, bet esmė yra tame, kad mes mokame žymiai daugiau už tai. Ir jeigu šnekite apie tai, kur didžiausi nuostoliai, tai būtent dėl to, kad mūsų pramonė, mes taip sunkiai įėjom į Kinijos rinką, Lietuva per daug metų, sertifikavimas, visi kiti dalykai, tai yra labai sunkus procesas, labai ilgas procesas, mes įėjom į ją, pradėjo kilti Lietuvos eksportas į Kiniją, klostėsi jau kažkokie tai pastovus ekonominiai santykiai, kurie Lietuvai nešė naudą, didžiulį ekonominę naudą. Ir staiga vieno politiko arba grupelės politiko sprendimu šitai buvo sunaikinta. Vardant ko? Vardant pavadinimo vienos atstovybės, tai yra Taivanio pavadinimo, vietoj to, kad Taipėjus vadintasi. Šitai vietai, ką mes išlašėm santykiuose su Taivaniu, mes iš viso nieko neišlašėm. Mes netgi, man atrodo, tokio sprendimo pakinkėm labiau nei išlašėm. Maldeikis vakarienė gerą gavo, aš kaip suprantu, ten nuvažiavęs. Matyt taip, bet šnekant apie valstybę, kad Maldeikis vieną ar kitą gavo kažką tai vakarienę ar kažką tai kitą, tai matyt, valstybės mastu čia džiaugtis tuo nereikia. Būtų jis ne ten gavęs, būtų kitur gavęs, galbūt tą vakarinę, bet grįžtant prie situacijos, tai žmonės neatsako visiškai už savo veiksmus. Tai yra, ir čia yra baisiausias dalykas, kad tauta
užmirš po kažkiek tai metų, kas buvo šitie didvyriai kabutėse, kurie sukūrė šitą problemą, kurie padarė taip, kad Lietuvos ekonomika turi 100 milijoninius nuostolius dėl to, kad nėra Kinijos rinkos, nėra santykių ekonominių su Kinija, bet kokiu atveju jie dabar laikysis matyti savo susispirimo tokios pozicijos iki pat kadencijos pabaigos, nematau čia jokių perspektyvų pokyčių. Tik tai, sakau, visuomeniai galim perduoti žinę, kad po pasibaigus šitai kadencijai, jeigu konservatorių nebus ir liberalų valdžioj, tokiu atveju Kinija vėl taps mūsų ekonominių partnerių, vėl pradės duoti tą naudą, kurią duodavo tada, kada jinai buvo mūsų ekonominio partnerio. O tai yra didesnės pensijos, tai yra didesnės atlyginimai, tai yra paprasčiausiai įmonės, kurios uždirba daugiau pinigų ir sumoka didesnės atlyginimus savo darbuotojams, tai yra paprasčiausiai, kaip pasakyti, nutraukti ekonominius santykius su Kinija, apibendrinant, galim pasakyti, yra tas pats, kas paprasčiausiai nušokti nuo kažkokio skardžio į vandenį, o ten vandens nėra, nes, nu, reiškia, jis pasitraukęs, reiškia, yra, kitaip sakant, žemės nukris nuo skardžio, kitų galvoja, kad kris į vandenį. Tai yra visiškai netinkamas sprendimas, kuris Lietuvai per tuos 4 metus bus davęs labai daug nuostolių, labai daug, labai stipriai pakenkęs. 4 metai yra labai didelis terminas, jeigu ekonomika šnekėti, ekonominė prasme, tai yra jau yra visi ekonominiai ciklai, tam tikri investicijų ciklas yra 4 metai, nedidelių investicijų ciklas, per kurias suplanuojamos įgyvendinamos investicijos, čia mesgi turime nutrauktus ekonominius santykius. Tai praktiškai užsienio reikalų politika Lietuvoje, jinai pirmiausiai buvo fiziniu beveik būdu pagrobta iš prezidento atsakomybės. Tai buvo konstitucija parašyta, kad užsienio politika pirmiausiai formuoja prezidentas. Šitą atveju jis yra nustumtas, dirbtinai nustumtas. Kitas dalykas, tai yra užsienio reikalų politika pirmą sykį per visą Lietuvos nepriklausomybės laikotarpį pradeda kenkti Lietuvai. Jinai tiesiog kenkia Lietuvos ekonomikai, kenkia kiekvienam Lietuvos žmogui, tik tai kiekvienas Lietuvos žmogus dar sąskaitos negauna, tai ir kiek jam pakenkia. Bet aš galiu pasakyti vieną, kad per tuos 4 metus tai bus 10 000 eurų kiekvienam Lietuvos žmogui, skaičiuojant, reiškia, jeigu tą sumas padalinti kiekvieno Lietuvos žmogaus, tai yra didžiulė sumas, tai yra milijardiniai, per tą laikotarpį milijardai, kurių mes nedagausime kaip ekonomika. Nu, jau labiau mes skolinamės dabar ir mums reikės ir tas skolas aptarnauti ir mokėti, žodžiu, biudžetas iš kažkur pinigus turės rinktis. Dar vienas toks įdomus niuansas irgi, kurį pastebėjau, dabar paminėjau Šolco vizitą, tai labai įdomų naratyvą išgirdau irgi jau viniuojant, kad čia suprask yra ne Vokietija, o Vokietijos socdemai ir Šolcas. Nu, žodžiu, mūsų komentatoriai jau ne tik, kad pas save jovalą daro, bet jau dabar prasideda toks supras, kad ten Vokietijoje kažkokie socdemai ir taip toliau. Nu, žodžiu, ne konservatoriai supras, ko kažkokie ten vėl priešai, matyt, Vokietijos susirinkė, o tokius sprendimus priiminėja, kurie Vokietijai kenkia irgi čia jų supratimu ir jų aiškinimu. Ir kitas dar įdomus toks niuansas, nu visgi ir pačios Kinijos vadovo pasisakymuose yra girdimas tas toks pasaulio dabar kaip ir dipolis apie tai, kad pasaulį didžiausias įtakas darys tos 2 valstybės. Tai ar neatsidursime mes galų gale, vat kaip pats paminėjai, kad užsienio politika turi tarnauti šalies interesam. Tai ką mes čia dirbam? Mes iš vienos pusės lyg ir bandom susikurti kažkokį gerą santykį su JAV ir tuo pačiu einam į konfliktą su Vokietija. Tai čia koks čia gali mums geras būti, kokia čia mums nauda iš to yra, nu kas iš to, jo labiau, kad nu, jeigu mes nebūtumėm va taip išsišokę su tuo Taivanu, tai ar mes nebūtumėm galėję tų santykių vystyti su tuo pačiu Taivanu ir palaikyti gerus santykius su Vokietija, su Amerika? Čia aš galėčiau pasakyti vieną, jeigu man tie, kurie taip komentuoja, kad pasikeitė Vokietijų valdžia ir dabar jin atstovauja kitus interesus, jeigu pasako, kada kitai buvo. Vokietija vis tiek pragmatiškai palaikė gerus ekonominius santykius su Kinija, lygiai taip pat kaip Jungtinės Amerikos valstijos. Ir būtų visiškai neteisinga sakyti, kad Jungtinės Amerikos valstijos turi kokią nors kitą politiką negu gerų ekonominių santykių su Kinija. Tai yra problemos, kurias Kinija ir Jungtinės Amerikos valstijos sprendžia, tai ir Taivanio klausimas, ir kai kurie kiti dalykai, yra sankcijos tam tikros viena kitai taikomos valstybių, bet niekas nešneka apie ekonominį
diplomatinių santykių nutraukimą, ekonominių santykių nutraukimą, kas įvyko Lietuvos atžvilgiu. Šitoje vietoje reikia pasakyti tai, kad mūsiškai bando ignoruoti temą, kurią kelia vat, verslininkai ir mūsų šešėlinės vyriausybės posėdžiuose, kad yra baisiniai nuostoliai. Jie tai perkelia į tai, kad kokia ta vokiečių valdžia, žinai, nu, tai yra netikusi valdžia, netikė vokiečiai, bet čia jau gaunasi, žino, kad iš tikrųjų reikia parodyti, kas taip elgiasi kaip Lietuva. Ir mes nerasim tokias valstybės Europoje, tikrai nerasim, ir iš tų didžiųjų valstybių aš nežinau tokias valstybės, kuri su Kinija šiandien žaistų šitą žaidimą, kurį žaidžia Lietuva. Tai yra diplomatinius santykių nutraukimas su Kinija, man nežinomas veiksmas kol kas, aš nežinau, gal kokia Afrikos valstybė yra nutraukios, galbūt kažkas tai dar yra, nežinau tokių pavyzdžių, bet esmė yra tame, kad viskas remiasi valstybių užsienio politikai pragmatiškų požiūrių į nacionalinius interesus. Kinija yra tam tikra grėsmė jungtinėms valstijoms, tam tikra grėsmė demokratijai. O, galima sutikti, tam tikra grėsmė, nes santvarka truputį kitokia, negu, sakykime, Europos Sąjungoje ir taip toliau, tai yra komunistinė santvarka, tai yra santvarka, kurią galima laikyti tam tikrą grėsmę. Nu, bet jinai nuspėjama yra labai. Ne, tai be abejonių mes gi nešnekam. Ne vakar jinai pasidarė komunistinė. Taip, mes nešnekam apie kitas šalis, kuris turi tokias pat santvarkas, reiškia, tai yra komunistinės valdžias ir taip toliau. Mes juk apie tai nešnekam. Mes kažkodėl paimam Kiniją ir paimam Kiniją tikriausiai dėl to, kad mūsų užsienio reikalų politikos formuotojai dabartiniai, tie, kurie neturi jos formuoti pagal konstituciją, bet formuoja dėl to, kad jie mano, kad jie yra prezidentai ir taip toliau, aš turiu minį Gabrielių Landsbergį. Reiškia, tai jisai tiesiog realiai, man atrodo, atstovauja ne Jungtinės Amerikos valstijas, o tam tikrus senatorius Jungtinių Amerikos valstijų, kurie yra vadinami vanagais ir kurie per mus bando patikrinti tam tikrus dalykus. Tai yra to pavadinimo Taivanio panaudojimas atstovybėje Lietuvoje, tai yra dalykas, kurį aš manau, jie ne patys sugalvojo. Nes nemanau, kad sėdėjo Gabrielius Landsbergis su Kasčiūnu ir galvojo, kaip dabar, reiškia, čia sugadinti kokius nors santykius ir pavadinti vienintelę šalis, man žinoma, vėlgi, pavadina ne Taipėjaus, o Taivanio vardu. Manau, kad tai yra nurodymas gautas iš tų kolegų, bet tikrai ne valstybės departamentų, ne Amerikos valdžios, bet yra kažkokių tai politikų, kurie yra, taip tariant, dabar nesuprantu, ten liberalai jie ar konservatoriai ten pas juos, bet matyt, pas kurios skraido šitie jauni vyrai ir bando gauti nurodymus ir amerikiečiai pasitikrino, jie gavo atsakymą, jeigu jie padarytų tą patį žingsnį pas save, sankcijos, ekonominės, ginčiai, taip toliau, konfliktas, diplomatinių santykių nutraukimas ir taip toliau, taip toliau. Jie to pasave nedarys. Jie pasitikrimo. Tai šitai situacijai mes tapom atpirkimo žiais ir tais atpirkimo žiais busim matyti dar tuos 2 metus, kurie liko šitoje kadencijoje. Jeigu konservatoriai kažkokiu tai stebuklo būdu liktų valdžioje ilgesnį tarpą, tai santykios su Kinija matyti nebus tą laikotarpį, kurie bus valdžioje. Reikia žmonėms labai aiškiai suprasti, kad yra priežastis yra pasekmės. Priežastis yra 20-ųjų metų rinkimai Seimo, per kuriuos šitie žmonės gavo mandatą. Tai yra priežastis, dėl ko tai vyksta. O pasekmė yra tai, kad dabar žmonės galų su galų nesuduria, emigruoja ir taip toliau. Tai yra mūsų situacija blogė ekonominė ir blogės visą tą laikotarpį 4 metų, per kuriam šitie žmonės ir išrinkti. Pakeisti galim, mes savo kalbom šito nepakeisim, šešėlinė vyriausybė savo kalbom to nepakeis. Paprasčiausiai gali pakeisti tik žmonės rinkimų metu. Kito varianto nėra. O iš tikrųjų, tai labai įdomu yra stebėti dabartinius valdančiuosius. Jie čia taip savotiškai bando pasakyti, kad jie čia tokį labai toliaregišką turi matymą, žinodami, kad visgi kadencijos yra pribotos ir tas jų toliaregiškumas baigsis, jeigu valdžia paims ir pasikeis. Galų gale ta pati Kinija savo politiką formuoja ne 4 metam. Jie paprastai skaičiuoja bent 100 metų į priekį, turi tam tikrą strategiją ir įsivaizduoja, kaip jie savo šalį vystys, galų gale ir jos tie dabartiniai pasisakymai, pavyzdžiui, dėl Rusijos, kad griežtai jie sukritikavo visokius kalbėjimus apie branduolinio ginklo panaudojimą Ukrainai. Nu, kelia irgi visokių įdomių klausimų, ar tikrai
ar tikrai šitą žaidėją reikia kažkokiu būdu nuo jo atsiriboti ir padaryti taip, kad ta šis kurtųsi tokia, kuri būtų izoliuota nuo vakarų pasaulio, kur tada jau net ir klausimų nebegalėsi niekam kelti apie jokios ten demokratinės vertybės, apie žmogaus teisės. Nes jeigu tu nuo kažko visiškai atsiriboji, tai kokius tu tada turi, kokią moralinę teisę ten kažkam dėl kažko priekaištą? Tačiau, Aurelijau, esi absoliučiai teisus, nes Šolcas ir galėjo šnekėti apie žmogaus teisių pažeidimus Kinijoje ir kitas problemas dėl to, kad jie turi santykius. Jis tai ten važiuoja, yra diplomatiniai santykiai, yra galimybė kažkam tai padėti. Realiai užsidaryti, tai tas pats, kad užsidarėjai, vat mes su Baltarusija turėjom pakankamai nemažą laikotarpį, kada mes užsidarėm visiškai nuo bet kokius santykius su Baltarusija, mes Baltarusijai padėjom, mes Baltarusijai nepadėjom, nieko. Aš nesakau, kad reikėjo kažkaip tai palaikyti šitą valdžią. Valdžia yra Baltarusijai dabar, kaip sakyti, prezidentas Lukašenka yra neišrinktas žmonių, mes tai žinome. Ir apie valdžią mes šnekėti neturėtumėm, matyti, nebūtų prasmės apie Baltarusijos valdžią kaip tokį, jinai nelegitimi. Bet kai mes šnekam apie valstybės izoliaciją, pilną izoliaciją, mes jas stumėm kur? Baltarusijos atžvilgiu mes stumėm Rusijos kryptim. Nėra kito varianto, jeigu mes nerandam diplomatinio būdo su šalim, kažkokio tai būdo, kaip su jie bendrauti, net ir pačios sudėtingiausios situacijai. Mes tokią atveju stumėm kažkur, tai tu esi teisus, jeigu Kinija būtų izoliuota viso pasaulio ekonominio prasme, ašis Kinija, Rusija, neišvengiama, dėl to, kad Kinija bet kokio atveju pigiais rusiškais resursais savo ekonomiką stiprintų, nebeturėdama eksporto rinkų, tų, kurias šiandien turi Jungtinės Amerikos Valstijos, Europos Sąjunga ir taip toliau, jinai gelbėtųsi per Rusijos pigius energetinius šaltinius ir pirkdami pigius grūdus ir taip toliau iš Rusijos. Tas neišvengiama. Dabar jie turi pasirinkti eksporto rinkos, didžiulę eksporto rinką pasaulyje, tai yra tiesiog jų gamyba į tai orientuota. Ar santykis su Rusija, kuris duoda pigias dujas arba pigią ten naftą, bet reiškia izoliaciją nuo visos savo ekonomikos, reiškia potencialo. Tai štai vietoj Kinija be abejonių visą laiką rinksis labai pragmatiškai, lygiai taip pat, kaip turėtų ir mūsų elgtis politikai, rinksis iš tikrųjų, kad jų žmonės geriau gyventų. Jų žmonės, Kinijos gyventojai, geriau gyvens tada, kada Kinija nekariaus, kada Kinija turės kur savo produkciją parduoti, kada Kinija pigiai nusipirks energijos reiškia šaltinius iš Rusijos, tai jie dabar ir daro sėkmingai. Jie flirtuoja su Rusija tam, kad nusipirktų pusvelčiui naftą, dujas ir visą kitą, plus jie pragmatiškai dirba su Europos Sąjunga, su Jungtinėmis Valstijomis, su visa pasaulio rinka tam, kad parduoti savo produkciją, kad jų žmonės, jų pragyvenimo lygis auktų. Jeigu pašneikėt, kokia Kinija buvo prieš 20 metų, tu prisimeni, kokia, pašneikėjom, kiek kulšelių vištos per mėnesį suvalgo vienas kinietis, taip, prieš 20 metų. Buvo šnekama, kiek jie suvalgė prieš ten 10 metų, kiek jie suvalgė. Dabar jau mes šnekam apie tai, kad tai yra išsivyščiusi ekonomika, tai yra žmonių pragyvenimo lygis gerokai pakilęs ir tai yra dėka to, kad Kinija nebuvo izoliuota. Kinija nebus, Kinija izoliacijos bijo labiau už viską. Ir aš esu šitai vietoj šalininkas tos pozicijos, kad mūsų veiksmai, Lietuvos politikų veiksmai dabar, kaip tik tai pabandė sukurti, reiškia, situaciją, kurioje mes galėjom Kiniją stumti link Rusijos ir atitinkamai, jeigu būtų mumis sekė kas nors, ir atitinkamai bloginti savo pačių gyventojų, be abejo, ir Kinijos gyventojų ekonominės galimybės ir taip toliau. Tai yra, kodėl mums reikia norėti, kad Kinijos gyventojai gyventų blogai, kodėl reikia norėti, kad jie badautų ir taip toliau. Mes galim nemėgti. Nu, gal kada ateitų pas mus? Aš nesuprantu šito. Reiškia, mes bet kokiu atveju manau, kad mes savus baigiam išvaryti jau kažką. Mes visą laiką turim norėti, kad nebūtų karo, niekur pasaulyje nebūtų karo, kad visi vieni su kitais bendrautų, vieni kitiems padėtų, kiek įmanoma. Stiprios ekonomikos silpnesnėm ekonomikom, kad nebūtų emigracijos, kuri yra iš Afrikos į Europą, į kitas šalies, reiškia. Mes turim to norėti. Mūsų užsienio politika šiandien yra
tokių vanagiukų politiką, kada mes džiaugiamės, kad nėra jokių santykių su viena valstybė, kada mes džiaugiamės, kad kažkam tai nesiseka. Mes norim norėti, kad visiems sektųsi. Ir be abejonių, pirmiausia, kad nebūtų karo. Tai aš tikiuosi, kad tai, kas vyksta Ukrainoje, bet kokiu atveju pasitarnaus tam, kad būtų įveikta Rusija, kaip sakykime, jau šiandien terorizmo šaltinis, bet tuo pačiu ir galbūt tai taps ir Kinijos suartėjimo su demokratiniu pasauliu, kaip ir tam tikra forma, nes galimybė. Ir Matijas Šolco vizitas, o čia apibendrinant tai, galim pasakyti, ir yra bandymas pasakyti Kinijai, kad mes tikimės daug didesnio palaikymo Ukrainai ir daug didesnio palaikymo demokratiniam pasauliui. Ir tam tikros ribos atstumimo Rusijos, nes logiškai aišku, kad jie visiškai ekonomiškai savo naudos nepraras, kiniečiai pragmatiškai skaičiuoja, bet progresas yra, aš stebėjau įvykius Taivanio Kinijos santykiuose, prisimėtėm, pratybos buvo ir taip toliau, buvo įtampų tam tikrų, aš logiškai galvau, jie pragmatikai, jie nepasilgs kaip rusai puldami šalį, bandydami, žudydami nekaltus žmonės ir taip toliau, pasmerkdami savo visuomenę. Kaip realiai Putinas pasmerkė savo visuomenę, savo šalies visuomenę, savo šalies piliečius dėlėm kančioms. Per karo pradžią, per pradėjimą šito karo, kurį laimėti neįmanoma Rusijai, mes tikimės, ir manau, kad čia visi Lietuvoje tikisi to, kad karas pasibaigs ukrainiečių pergalę ir mes turėsim pokyčius Rusijai, kurie galbūt kada tai ateityje gražins tą Rusiją į demokratinį pasaulį. Tai iš tikrųjų apie Kiniją, aš manau, mes ne vieną kartą dar turbūt turėsim progų pasikalbėti, jo labiau tikrai pasaulio žemėlapis matyti po karo Ukrainoje savotiškai dėliosis kažkaip, gal ne pat žemėlapis, geopolitinės įtampų, įtakų centrai ir kaip atsirminėjai, mes turėtumėm pirmiausiai žiūrėti savo šalies interesų, būdami savo šalies piliečiai, politikai, ministrai ir panašiai. Tai, ačiū už pokalbį, ačiū žiūrėjusiam ir susimatysim kitose mūsų pašnekėsiuose.